Sezoną galima būtų vertinti ir gerai, ir blogai. Jeigu žiūrėtume mūsų pasirodymą LFF taurėje, tai išties mūsų buvo žygis istorinis. Nuėjom iki ketvirtfinalio, patekom tarp 8 stipriausių Lietuvos komandų. Yra kuo pasidžiaugti. Nugalėjom ir pirmos lygos vidutiniokų Utenį, ir vakarų zonos antros lygos. Vieną iš stipresnių komandų Babrunga išvykoje. Ypatingai ši išvyka mums įsiminė. Dėl pačios kelionės, nakvynės viešbutį, viso profesionalaus pasiruošimo. Ir aš manau, kad su Stumbru sukovojom garbingai. O žiūrint į lygos reikalus, tai ten būtų galima mums rašyti ne patį geriausią pažymį. Ypatingai apmaudu dėl paskutinių 3 mačų, kur patyrėm pralaimėjimus. Vertinant visą sezoną, sakyčiau, pritrūko ir stabilumo, ir koncentracijos daugiau. Labai skriaudė šiemet mūsų traumos. Turėjom palyginus nedidelę sudėtį, kas buvo ganėtinai minusas, ir teko versti su gal tik tais 14-15 žaidėjų dažniausiai rungtynėse, kas nėra vėlgi gerai. Visas tas pamokas išmokom, manau. Kitame sezone pasistengsim ištaisytas klaidas. Jau dabar pradėjom ruoštis, planuoti, tai kitame pasirodysim gerokai geriau. Gynyba mūsų jau kelintą sezoną visai padoriai atrodo. Mes jau gal kelintus ar trečius metus žaidžiam labiau gynybinį futbolą. Praleidžiamų įvarčių kiekis lygoje tiek mažesniam formate, tiek didesniam yra ganėtinai normalus, padorus. Su įmuštais įvarčiais galbūt galėjom ir net privalėjom įmušt daugiau, bet išnaudojimas strikdavo. Daug dėkingų progų neišnaudodavom. O čia jau tik koncentracijos ir detalių klausimas. Pats vaizdas toksai labai nestabilus atrodo, kadangi Šilas dabar yra pirmoji lentelės vietoje, mes ne kartą jiems nepralaimėjom. Nevėžė abu kartus įveikėm, bet jie aukščiau mūsų finišavo. Prarasti taškai su žemiau esančiom BFR, Dainava, ar to pačiu Kauno Žalgiriu galiausiai mums atnešė didžiausios bėdos tikriausiai ir tų taškų pritrūko siekiant aukštesnių vietų. Kalbant apie stipriausią mūsų manimų komandą, tai nebijotinai Hegelmanas. Rimtas ir pajėgus kolektyvas iš tiesų, kuriam linkim laimėti auksą. Kiekvienais metais šaltuoju sezonu keliamės į Sportimą, kur mes žaidžiam 7-7 čempionate. Praeitais metais antrą kartą tapom čempionais A diviziono. Tikriausiai būtų keista ir netikra, jeigu mes tikėtumės kažkokios kitos vietos. Tai be abejo, pagrindinis tikslas bus apginti čempionų titulą ir šis formatas mums iš tiesų jau nuo seno patinka. Čia mes galim šlifuoti įvairias žaidimo detales mažam formate ir susižaidimo gerinimas čia yra pagrindinis vienas akcento mūsų ruošiams lauko sezoną. Tikimės, antra komanda gaus vietą nuo žemiausio diviziono. Kol kas esam laukime, nieko nežinom, laukiam lygos pozicijos. Šiemet buvo išskirtinis sezonas ir mūsų antrai komandai, Viltis B. Mes nuo šio sezono pradėjom rungtyniauti kaip atskiras juridinis vienetas ir rungtyniavom ketvirtoj lygoj. Šiai komandai nebuvo keliama aukštų tikslų. Pagrindinis akcentas buvo susidraugauti, susižaisti. Aš manau, tai pavyko, kadangi mes labai nežiūrėjom į lentelę, nors sezonas buvo konkurencingas, daug komandų surinko labai apylygį taškų skaičių. Išlikom divizione, kitais metais pasistiepsim, atsinaujinsim ir galbūt jau pretenduosim į aukščiausias vietas.